Taigi, tęsime pamokėlę apie C++ mokymasi iš pavyzdžių. Mes čia turėjome pasidarę programėlę, tiksliau nuskopijavę iš C++ tutorials svetainės. Taip, kaip čia gražiau parodyta svetainė. C++.com ir pagal skirelį patį pirmąjį. Dabar eisime į antrąjį skirelį. Tai yra kintamieji ir duomenų tipai. Kad programa būtų prasmingesnė, jinai, kaip sakant, galėtų ne vien tik informaciją parašyti, bet dar ir kažką suskaičiuoti. Taip, čia jis dabar dar biškį beletristikos. Čia yra išvardinti, kokie duomenų tipai C++ egzistuoja. Tai pagrinde bus dauguma, matau, yra sveikieji skaičiai. Pavyzdžiui, char. Vienas baitas, jis gali įgyti reikšmės nuo 0 iki 255 arba nuo -128 iki +127. Reiškia, iš viso 256 reikšmės, nes 0 ir paskui dar 255 reikšmės. Su juo dažnai anksčiau buvo koduojami simboliai visi, tai yra kiekvienas simbolis turėdavo savo numerį. Dabar jau 256 simbolių per mažai visai pasaulio abeceliai. Dabar naudojama šiam 5000 su kapeikom. O gal ir dar daugiau jų nukodė yra simbolių. Tai čia yra taip vadinamas tipas short int. Reiškia, trumpasis sveikasis skaičius. Taip pat yra normalus, kaip sakant, int, integer. Sveikasis skaičius, jis čia jau taip didokas, sakyčiau. Paskaičiuojam, kiek čia jis turi. Kažkur tai apie 2 milijardus, ne, apie 4 milijardus, nes nuo minuso gali įgyti reikšmių. Paskui dar yra long int, kas yra dvigubai daugiau, kaip supratau. Nors ne, atrodo, tą patį įgyja. Nu, tegu ne, tegu įgyja. Yra dar gan svarbus loginis kintamasis, tiksliau kintamojo tipas. Jis gali įgyti reikšmės true arba false. Atsargiai, reikia neužmiršti, kad jos rašomos tik mažosiam raidėjom, nes C++ svarbu, ar raidė mažoji ar didžioji. Jeigu prašysim didžiąją, tai nesupras. Paskui eina realiųjų skaičių tipai, tai yra tų skaičių, kur su kableliu būna. Tai yra float, didesnis double ir dar yra long double. Taip, kaip kintamieji aprašomi? Ogi paprastai, nurodai jo tipą ir nurodai kintamojo vardą. Taip, galima nurodyti per kablelį arba atskiruose eilutėse. Čia jau daugiau priklauso nuo programos logikos, kaip būtų aiškiau. Jeigu jie kažko bus susiję, visi panašiom kontekste naudojami, tai jos per kablelį atskiri. O jeigu jie kažkaip nesusiję, tai atskiruose eilutėse. Taip. Dabar programėlės pavyzdys. Davai mes tą programėlę nusikopijuojam. Ir pabandom, ką jį darys. Neužmirštam programos pabaigoje prašyti get char, kuris palauks enter. Tai yra langas mūsų neužsidarys, kol mes nespustelsim enterio. Gerai. Čia jis apsirašė kintamosius. A ir B ir dar result. Ir dabar kažką daro. Priskiria kintamiesiam reikšmės. A lygu 5, B bus lygu 2. O čia jis padaro vieną gudrybę. Kągi jis čia padaro? Jis A reikšmę padidina vienetu. Matematikas paprastas pažiūrėjęs pasakytų, kad nesąmonė. Skaičius nėra lygus jam pačiam plus 1. Bet reikia suprasti, kad ta lygybė reiškia ne taip kaip matematikoje, kad tai turi būti lygu. Bet kaip priskirimas, jinai reiškia, kad A bus priskirta nauja reikšmė, o ta reikšmė jau bus A plus 1. Tai yra, jinai automatiškai padidės. Reiškia, kol dar priskirimas neįvyko, A buvo lygus 5, po to, kai jau ta viskas komanda įvykdyta, A yra lygus 6. Nu ir rezultatas, result, skaičiuojamas A minus B, tai yra 6 minus 2, kaip žinia, ir išvedamas rezultatas. Pabandom.
4. Gražu. Enter. Taip. Dar truputį čia papasakoja apie kintamųjų matymo sritis. Yra globalūs kintamieji. Tie, kurie bus matomi visoj programos srity. Ir gali būti lokalūs kintamieji. Tie, kurie bus tarp kažkurių jau loginių skliaustų. Pavyzdžiui, kad ir pagrindinės funkcijos viduj aprašyti kintamieji. Bus matomi tik tais tos funkcijos viduj. Ir jeigu mes dar turėsime daugiau funkcijų, tai kitose funkcijose šitų kintamųjų mes nematysime. Tačiau matysime štai šitos kintamosios. Taip. Kartais tas, taip vadimas, kintamųjų sritis sukelia įvairių problemų. Bet apie tai, aišku, vėliau. Dar viena pastaba. Aprašant kintamai, galima jam iškart priskirti reikšmę. Tasme, iškart nurodai kintamojo tipą, vardą ir jam pradinę reikšmę. Priskiri. Pabandom. Kas čia buvo parašyta A lygu 5, B lygu 2, mes perkelsim čia. A lygu 5, B lygu 2. Įdomu, taip supras. Atrodo, kad suprato. Gerai. Taip. Ir dar galima ir pasirodo ir tokiu būdu priskirti, tarp skliaustelių. Čia jau yra užuomina turbūt į objektinį programavimą, nes jame tai atrodytų natūraliau. Taip, objektiniam programavime irgi naudojamas konstruktorius. Tvarkoj. Čia kol kas daugiau aiškintis, gilintis nebūtina. Važiuojam truputį apie konstantas. Konstantas yra joks stebuklas. Iš tikrųjų, tai geriau parodysiu, negu čia daug skaityt. Tai yra tiesiog aprašoma kaip ir kintamasis. Int, pavyzdžiui, kas nors ten C lygu 3. Tik pradžiai parašoma žodelis const, kas reiškia visai konstantą. Ir jis jau kisti negali. Jeigu parašysime kur nors bandymą jį pakeisti, C lygu vėl 4, pavyzdžiui, turėtų pasiskūsti. Taip, išmetė klaidą. Cannot modify a const object. Reiškia, objekto, kuris yra konstanta, nevalia keisti. Tvarkoj. Dabar galim galbūt taip. Grįžti į pagrindinį sąrašiuką. Turinį, žiūrint, operatoriai netaip įdomu. Ten operatoriai tai pliusas, daugyba, dalyba ir panašiai. Tai mes tą jau ir taip suprantam. Įvedimas, išvedimas, galim truputį žvilgtelti. Bus daugiau papasakota apie apie siautą, reiškia, kokius galim, kaip sakant, reikšmės jis gali paimti. Matom, kad galima padaryti grandinėlę. Bet jis turi kur kas daugiau galimybių iš tiesų. Apie jas matomai kada nors vėliau dar papasakos. Ir taip pat yra konsolė input. Jisai iš klaviatūros, reiškia, įvedama informacija, iš karto perduoda kažkokiam kintamajam. Tai yra patogu, nes klaviatūra įvedama informacija būna standartiškai kaip tekstas. O jis automatiškai paima ir paverčia jį reikiamo domenų tipu. Taip. Pabandom. Viską trinu daug. Tik tais prieš programos pabaigą dar get char, prašau. Kažkodėl reikia du kartus parašyti, kai naudoji konsolę inputą. Kitaip jis, matomai, vieną enter paspaudimą jis suskaičiuoja tam inputui paimti. Paleidžiam programą. Taip, prirašome įvesti sveiką skaičių. Tarkim 5. Enter. Sako, tu įvedi 5, o jo dvigubas skaičius yra 10. Nu gerai. Enter. Taip. Tai ko čia tas gerumas mums? Kad mes gavome i ir iš karto jis gavosi kaip sveikasis skaičius, nes jį jau galima dauginti iš dviejų.